Šio epizodo remėjas Shipzy. Shipzy tai yra platforma skirta žmonėms norintiems greitai, pigiai ir paprastai įsigyti prekių iš JAV. Pasirinkat produktą, įkeliat į Shipzy svetainę ir per 24 valandas jau gaunat asmeninį pasiūlymą sau. Po apmokėjimo jums nereikės mokėti jokių mokesčių ir tai tikrai yra pats paprasčiausias būdas apsipirkti JAV elektroninėse parduotuvėse. Taip pat su kodu 5VM gaunat 50% nuolaidą Shipzy mokesčiui. Tai reiškia, kad jeigu užsakinėjot iPhone'ą ir už jį mokėt 100 eurų mokestį, jums reikės sumokėti tik 50 eurų pritaikius mūsų nuolaidos kodą. Tai sveiki atvykę į 34 5VM podcast epizodą ir šiandien su mumis svečiuose yra neurochirurgas profesorius Saulius Ročka. Tikrai taip. Sveiki. Sveiki. Labą dieną. Super. Tai kelias, ypatingai mokslinis, akademinis kelias jūsų labai ilgas buvo, kiek man teko žiūrėtis, tai kodėl pasirinkot studijuoti būtent mediciną? Kur atsirado tas jaunystėje, nežinau, potraukis į mediciną? Neturėjau kito pasirinkimo. Tėvai privirta? Tėvai buvo daktarai, sedeliai daktarai, visi daktarai ir aš nieko kito daugiau nežinojau. Okay. Čia aš susidavau dažniausiai taip ir būna su gydytojais ir jų šeimom. Kad... Taip, jo. Tai yra, kad nematai išorinio pasaulio. Mm. O tai būna, nu, tarkim, jūsų kursė, nežinau, irgi vis tiek turbūt susidūrėt su panašiai žmonėm, kur, nu, irgi lygiai taip pat tėvai privertė, pavadinkit, taip sukūrė tokią aplinką, kad eitų į tą mediciną. Tai daug tokių būdavo variantų, kur įstojo pat į mediciną, nu, ir galų galia supranta žmonės, kad, nu, tai nėra jiems, kad ir kaip jos ta visa šeima formavo. Kaip visada, aišku, tokių yra, tik tai labai gerai, jeigu tą žmogų supranta pirmosiuose kursuose. Nes mokytis be galo ilgai, jeigu tą supranti pabaigoje mokslo, tai yra, nu, prarastas laikas. Ja. Tiesiog tai yra tiesiog tokių, kurie, na, baigė diplomą, atsiėmė ir padėjo ir nuėjo, kur įdomu. O gerai, visą laiką mediciną studijuojant, nu, man atrodo, kad labai yra ten, aišku, sudėtingi tie krūviai, labai daug medžiagos reikia išmokti ir panašiai. Tai buvo studentavimo laikais kažkokių, nežinau, triukų, kaip vat geriau mokytis. Ką naudodavot, kad geriau pavyktų, tarkim, įsiminti visą tą medžiagą, kurią reikia išmokti? Geriausia netidėt paskutinį nakčiai. Čia nėra mintas, nes man tai kaip tik atrodo, kad nu, jeigu paskutinį naktį, tai visą laiką geriau ir išmoks egzaminą. Čia jau mokymosi filosofija, taip, jeigu ilgai apie tai kažką tai mokaisi, tai tas visada išlieka ilgiau. Taip, čia yra, iš tiesų tai yra atminties fiziologija žmogaus, tai yra žmogus, jisai atsimena apie 10-20% to, ką jis perskaito, tą, ką jis žiūri. Tai kitaip sakant, kuo daugiau perskaitysi, tuo daugiau tas 10-20% sudarys. Aišku, paskutinės nakties tai yra paliekama visada net skaičiukams ir kitokiems dalykams, kuriuos reikia išmokti, pasakyti ir pamiršti tą pačią minutę, taip, kurių gyvenime niekada neprireikia. Tai ar galima, tarkim, tą, nu, nežinau, procentą taip pakelt, pavadinkim, galima tam tikromis technikomis? Kiekvienas žmogaus organas, tame tarpe ir smegenis, tam, kad jisai veiktų, jis turi būti naudojamas. Mm. Kitaip sakant, jei jo nesinaudoji, atmintis visą būna. Va čia, pavyzdžiui, na, pensininkai, taip, kurie, jeigu jie aktyviai nebegyvena, apsiriboja tik tai sofą, televizorium ir parduotuvę, jau tiesiog akiplotė susiaurėja ir jų pagrindinis skundas yra ne tai, kad čia aš kaltas, jų pagrindinis skundas yra tai, kad mano atmintis nebetokia, taip, bet jos nebereikia. Tai jeigu tą atmintį naudoji visą laiką, taip, tai jinai natūralu, kad lavėja. Nors šiaip iš principo vėl, jeigu žiūrėt fiziologiškai, tai atmintis geriausiai yra 18 metų, paskui tik tai blogėja, bet atsiranda patirties. Ilgosios atminties, kaip sakant, tai gali tą kompensuoti. Hmm. O kokie, pavyzdžiui, būtų, sakykime, nu, tie būdai, kaip, sakykime, lavinti savo atmintį? Nes aš esu susidūręs tokiais, nusikiausiais žaidimai, kur būna ar telefone, ten, sakykime, užsidega švieselės ir jas paspausti. Tai kokie yra va, tie metodai tokie? Pagrindinius ir paminėjot. Taip, kiti yra neįdomus, o šiaip yra visi kryžiažodžių sprendimai, sudokų sprendimai, kitokie dalykai, kurie kažką atsimint. Taip, nu, tie va, gal šaudinių žaidimai ir ne tai, bet ten, kur reikia pagalvoti, yra tvarkoj. Tai yra lavinimas, naudojimas. Tada irgi norėjau užsiklausti, nes matematas, pavyzdžiui, jisai yra visai tą, nežinau, kultą tokį, nu, nežinau, ar kultas, ne kultas, pavadinkim, nuėjęs iš tų, kaip vadinasi tie papildai, kur tu geri? Ai, nu, visokiausi vitaminai, vadinasi Azov, nu, bet realiai jie nutropikai, nu, ten papildai, sakykime, yra, tai vieni yra energijai, kiti ten yra, sakykime, susifokusavimai ir panašiai. Aha. Aš esu patekęs į šitą, nu, sakykime, sferą, kur, nu, mane tiesiog prigauna tas dalykas, sudomina.
Ir tada gali tęsti savo klausimą, nes aš perėmėjau kažkaip. Jo, tai man va čia įdomu yra jūsų nuomonė, nes nu, labai visą laiką skirtingai yra su tais nutropikais, pavadinkim, skirtingos nuomonės, nes vieni sako, kad nu čia jo, veikia čia labai viskas logiškai ir panašiai, o kiti sako, kad tai yra labiau tas placebo efektas, kai tiesiog, nu, žmogus va išgeria, nežinau, tos kapsulės ir jisai save apgauna savo smegenis. Tai... Jeigu žiūrėt iš tiesų, ką daro šitie vaistai, jie gerina kraujotaką. Tai, na, tai teoriškai atrodytų, kad viskas turėtų būti geriau. Taip? Bet na, tos psichoterapinės pusės, taip, tai čia yra tikrai daug. Na, placebo yra kas, kad reiškia, kad vaistas, ne vaistas, cukraus tabletė, jeigu ją pavadinsi, kad kažką jinai daro, tai apie 7% žmonėms jinai veiks. Taip? Tai čia nootropai daug turi šitą dalyką. Taip? Bet tuo nereiktų pasitikėti labai smarkiai, taip? Jie neištrauks. Mane irgi šitas buvo dalykas, kad, sakykim, aš galvojau, nu, gerai, jeigu man duotų, sakykim, tiesiog kapsulę su kažkokiu tai užpildu, kuris, nu, iš tikrųjų nieko nedaro, aš patikėčiau, kad jisai man padeda ir tada, nu, sakykim, ar man pavyktų geriau susikaupti, ar greičiau kažkius darbus pasidaryti. Bet jie jau apžaidžia šitą sistemą, jie, sakykim, rodo, kaip žmonėms, jeigu duoda tą placebo, sakykim, kapsulę ir jeigu duoda savo ir tada matuoja ar smegenų veiklą, ar kažkokių kitų dalių veiklą ir parodo, kad, nu, jos iš tikrųjų geriau veikia. Na, vėl reiktų pasižiūrėti, kas yra komerciniai tyrimai, tai yra reklamos forma, taip? Tai jie visada įrodys tai, ką jie nori įrodyti. Tai vat, ar yra darytų objektyvių tyrimų, turbūt yra, aš dabar nežinau, pasakyti negaliu, taip? Bet reiktų pasižiūrėti tuomet, kas tai daro ir kokio tikslų daro. Taip? Jeigu tai yra nootropus gaminanti farmacijos firma, rezultatus galima atspėti. O jum, pavyzdžiui, yra buvo tokių, nežinau, stacijų, kai ateina žmonės ir irgi vat, sako, kad nu, padarykit čia vat, tokį komercinį realiai... Nežinau, komercinė analizė tam tikrų dalykų būdavo tokių variantų. Aišku, būna to. Komercijos yra. O tai... Ačiū Dievui, nepasirašau tokių dalykų. Nes va čia irgi labai įdomu, nu, kai pradeda manipuliuoti tokiais dalykais, kaip, nežinau, medikai, daktarai, tai čia labai yra, nu, vis tiek ypatingai visi seneliai, nežinau, tėvai, man ypatingai yra toksai pavyzdys, kur perskaito straipsnį, kad ten britų mokslininkai ištyrė tą ir tą ir po to visą savaitę turi ginčytis su jais, kad, nu, taip galbūt net nėra. Tai irgi labai įdomu, kad, nu... Čia vienas iš šeimos daktaro, pavyzdžiui, išsilavinimo dalykų yra sekti televizijos reklamas. Nes žino, ką kitą dieną atėjęs žmogus iš jo reikalaus. Tai jeigu jis nežinos, kas čia vyksta, taip yra biškai blogiau kalbėti. Man dar įdomu šiaip klausimas apie patį medicinos kelią. Vis tiek tai yra nu, tokios studijos, kurios yra labai vertinamos, aš įsivaizduoju, kaip ir teisė, medicina, sakykim. Tai koks buvo tas sunkiausias etapas vat, medicinos studijose, sakykim, universitete? O, sunkiausia turbūt buvo pati pabaiga, kai jau daugma žinai, ką tu nori, bet dar tai yra privalomo dalyko, kurios privalai praeiti. Nes pradžiai viskas įdomu, viskas sunku, viską tempi ir viskas, kaip sakiau, nėra laiko apie ką galvoti. O jau pabaigoje, kai jau ima kristalizuoti tavo idėjos, tuomet atsiranda jau kaip ir ne visai reikalingų dalykų, bet vėl jų reikia. Aš esu girdėjęs iš daugumos žmonių tokį dalyką. Jie sako, kad, nu, sakykim, tai, ką tu mokaisi universitete ir vėliau ką patiri ligoninėje iš tikrųjų dirbdamas, tai yra nu, visiškai kitas dalykas, kad, sakykime, tu išmoksti daug daugiau ir nu, tai yra visiškai nu, kita sfera. Tai kokios galbūt buvo tos pamokos, sakykime, ar jums tai buvo pradžiai ir kokios buvo, jeigu buvo tos pamokos išmokti? Aš nemanau, kad tai tiesa iš tiesų. Jeigu tai jūs kalbėsi su ką tik baigusiu žmogum, taip, jam tikrai tai bus, kadangi na, da, jis dar nesutiko tokių situacijų, kurios reikalauja tų visai atrodytų nereikalingų žinių. Ir tuo metu tik baigęs, na, tik pradėjęs rezidentūrą, tu įmi gauti praktinės žinias, kurių būna mažiau, nes tie 6 metai yra daugiau teorinės. Taip, apie praktinės yra tik tai supažindinimas. O paskui jau rezidentūrai viskas keičiasi, kad teoriją jau tu turi žinot, bet iš tiesų specifiniai srity dažniausiai jos dar tikrai trūksta. Taip, ir atsiranda ta praktinė sritis, kai visi džiaugiasi, ploja rankom ir kasdieną pamato ir padaro ką nors naujo. O tai kiek šiaip operacijų esat, nu, tai plus minus atlikęs? Turėtų būti link 2000. Eina savo. Tai 2000 žmonių gyvybė realiai buvo patikėta jums vienu metu. Ne visos lemia gyvybę, taip. Nu, jo, bet tikrai daug visai priklauso. Tai kaip su to spaudimu tvarkotės, kad, nu, realiai būna tokių situacijų, kur, nu, jeigu ne jūs, tai turbūt žmogus nebepakiltų niekada. Tai kaip su to spaudimu susitvarkot, nežinau, nes... tai yra įprastas tavo darbas ir įprastinė tavo būsena, to įpranti. Tiesiog jau yra įpratimo reikalas, bet... Taip.
Tai jau dabar, tarkim, va, nežinau, einant operuoti, jau nebėra tokio kažko jaudulio baimės. Iš tiesų, jeigu tu pasimesi tokiuose situacijose, tų situacijų pas mus būtent neurochirurgijoje yra nemažai, tai tu negalėsi operuoti, negalėsi pabaigti. Aš esu, pavyzdžiui, jeigu apie operaciją, sakykime, aš esu girdėjęs tokį dalyką, kad kai smegenims daro operacijas, būna, sakykime, kad, kaip čia, paveikti, aš visiškai neįsivaizduoju, kaip tai moksliškai pasakyti, bet kad parodyti kažkų, sakykime, neuronų ar smegenų veiklą, būna žmogus, sakykime, jeigu jisai groja smuiku, jisai pradeda groti smuiku per operaciją, kad matyti smegenų veiklą. Taip, tai čia yra jau šiuolaikinė neurochirurgija, kai mes ne tik tai anatomiškai, tai reiškia, pagal nuotraukas ir struktūras žinom, kur kas turi būti, bet dar labai smarkiai kreipiam dėmesį ir į funkciją, ką žmogus po to galės padaryti. Tai va šitas va, tai vadinasi monitoravimo sekimų operacijos metu. Ir iš tiesų tai yra taikoma standartiškai ir standartiškai vėlgi kai ką gali monitoruoti žmogui miegant, esant narkozijai, o kai kurių aukštųjų funkcijų to negali padaryti. Na, imam labiausia, geriausia indikacija va, tam, kur jūs kalbat pažadinimui, taip, tai yra kalba. Taip, nes kalba gali, sakykime, vėl, žmogui miegant, jeigu uždėsi elektrodą ant smegenų, tu gali arba užslopinti tam tikrą smegenų dalį, arba kaip tik sukelti impulsą. Ir tą impulsą gali matyti. Taip, tai gali išsistimuliuoti visus kiekvieną liežuvio judesiuką dar ką nors taip toliau, bet nežinai, kaip žmogus suvokia kalbą, kaip jis galvoja, kaip ten visi tie skirtingi centrai veikia. Tai va tokiam dalykui reikia pažadinti žmogų ir pažadinti žmogų tam, kad galėtum vienu metu stimuliuoti smegenis. Šiaip stimuliacija tokiu atveju dažniausiai išjungia smegenis. Taip, tai yra kitai principas įsivaizduoja, kad paspausi kažką, tai jis pradės kalbėti, nes žmogus yra kalbinamas specifiškai, nes yra didelė komanda. Yra psichologas, kuris apmoko tą žmogų prieš operaciją, kas bus operacijos metu, yra anesteziologas, yra narkozės sukeliantis daktaras, kuris turi numatyti, ką jis turi daryti žmogus, ką ne, nes jam, pavyzdžiui, turi būti neskaudėti, nes smegenys yra atviros tuo metu. Taip? Ir tada žmogus yra kalbinamas, o chirurgas vėl anatomiškai ir prieš tai tyrimuose funkcijose, žinodamas, kur tai turi būti, pasistimuliuoja, ar tos zonos yra tikrai ta. Taip, ir na, smuikas, kaip ir kitos smulkiosios motorinės dalykas, tai va čia jau yra profesionalui, nes iš tiesų jokioj knygoj neprašyta, kur labai smulkus rankos judesi yra. Kur iš principo ranka yra, žino visi, taip, tam nereikia pažadinti, bet tam, kad suprasti, kaip tie centriukai smulkus integruojasi tarpusai, va tam reikia jau gyvo žmogaus. O bet tai kaip, nu, kaip manoma, nežinau, jeigu paimam tą, kad nu, žmogų užmigdo iš esmės, ten nežinau, kai ten kokio kojo operuoja ar kažką, kaip įmanoma padaryti, kad jisai sugebėtų groti smuiku, ta prasme... Jis yra pabudęs. Jis yra visiškai pabudęs. Aha. Taip, ir jisai daro tai, ką daro kiekvienam gyvenime, taip? Aha. Aišku, tai yra na, didelis iššūkis, kadangi smuikas standartiškai operaciniai plotė, taip, arba pačioje operacinėje nėra numatytas. Yra, turi prižiūrėti visi, tai yra kaip išdėliot aparatus, kitką, kad jam būtų patogu, kad jis tą galėtų daryti. O tai, bet jisai, ta prasme, nesvarbu, kad jisai yra pabudęs, jisai jokio skausmo nejaučia, ne? Ne, jis yra nuskausmintas, skausmo nejaučia. Okay. Čia va vėl visas grožis. Okay, jis jeigu žmogui skaudės, jisai nedarys. Ta. O kokia yra, nežinau, ilgiausia tokia operacija, kurią va, teko atlaikyti? 23 valandas su pusė. Wow. Okay. Ir kokia tai operacija buvo? Auglio, didelė auglio. Ir ta prasme, be pertraukų, realiai, nu, be pamainų? Be pertraukų, vyksta visą laiką, taip. Nu gerai, tai aš įsivaizduoju, kad tokiu metu turbūt labai daug adrenalino galų gale pareina, tam, taip. Kad, nu, jaustumys, nežinau, gyvas. Bet adrenalino tikrai netrūksta. O irgi, vat, man labai įdomu, nu, dažniausiai, ta prasme, kai būna kokios nors stresinės situacijos, kartais žmonės sako, kad yra labai gerai juokaut, nežinau, nu, kažkaip pramušta visą įtampą, tai ar operaciniai irgi būna tokių žmonių, kurie vat, nu, vidury operacijos kažkokie, nežinau, pokštai išskėdė, ką nors sako, kad tą įtampą, nu, kaip veikia tokie dalykai. Vienas žmogus turi savo būdus, kaip su to sutvarkyti, vienas tyliai, kitas juokauja, tai čia. Bet operacijos metu kalbėt galima. Ai, nėra tenai, ta prasme, tokių, kad nu, ten nieks neokaujam ir panašiai nėra. Taip priklauso nuo pagrindinio operuojančiojo. Taip, jeigu jis nori jokauti, jis jokauja ir kiti aplinkui. Taip, jeigu jis nori, kad tylėt, jau dažniausiai kiti tylės. Okay.
O tiesa ar mitas, pavyzdžiui, kad muzika, sakykim, pas jūs gali laisvai groti operacinį? Visada groja. O čia yra tiesiog, kad muzika grotų, ar čia yra kažkokia tai, nu, gilesnė mintis tos muzikos? Bet ką, tai gali būti nusiraminimas, tai gali būti stimuliavimas, tai gali būti tiesiog fonas, kad nesigirdėtų, na, ir nusiteikimo dalyką. Nes muzika vėl yra įdomus dalykas neuropsichologiškai, nes muzikai sąmonės nereikia, ją girdi žmogus ir komoje, taip, tuo galima žaisti. Žaisti iš tiesų, nu, ne tik tai, kad operacinėje, bet žaisti ir gydymą. Tai yra muzikos terapija, atskiria visą tas rytis. Supratau. O gal tada aš norėčiau va čia paklausti dar, kaip buvot užsiminęs apie tą muzikos terapiją. Aha. Ir visus dalykus, kurie yra susiję, sakykime, su komo. Ir, nu, kaip toksai dalykas iš vis veikia su žmogumi, kai jis yra kominiai būsenai ir, sakykime, muzika ar kažkie galbūt kvapai padeda jam? Einam į komą, nu gerai. Kas tai yra koma pirmiausia, taip? Tai yra žmogus yra nepabudinamas ir jis nesuvokia nei savęs, nei aplinkos. Taip, tai va čia yra koma. Toliau yra visokių tarpinių dalykų, pavyzdžiui, vegetacinė būklė, kai tas būdravimo ir miego ciklai atsistato, bet nėra kontakto su savimi ir su aplinka. Taip, tu nesuvoki, bet tu, na, organizmas pats pabunda ir pats užmiega. Taip, dabar kas yra įdomu su muzika, kaip sakiau, kad tam nebūtinai reikia sąmonės. Pavyzdžiui, ritmas suvokiamas viena smegenų dalim, taip, o pati melodija suvokiama kita smegenų dalim. Ir galų gale netgi ir šito nereikia, nes tas muzika yra kaip dirgiklis. Ir jeigu žmogus turi ausis, jeigu žinai, kad iš ausies signalas patenka į smegenis, kitaip sakant, nervas yra sveikas, taip, jisai vis vien kažką darys. Kitka buvo vienas visai įdomus Japono tokio tyrimas, jis buvo pianistas, paskui pasidarė reabilitologų, baigė mediciną ir viskas. Ir jisai gydydavo žmonės muziką. Japonos ir jisai, kadangi buvo pianistas, jisai grojo klasikinę muziką, taip, tai vat jisai lygino, kas geriau veikia, ar įprastinė japoniška nacionalinė muzika, ar klasikinė, taip, ir suprato, kad jokio skirtumo, taip, svarbiausia yra tas signalas, dirgiklis. Taip, o kaip muzika veikia, na, labai paprasta, na, pasileiskite įsidysi ir šokinėsit, taip, o pasileiskite ką nors ramesnio ir eisit miegot, tai va, lygiai taip pat per tą viską galim žaisti, lygiai taip pat muzika irgi vėl, tai galima naudot kaip nootropus, taip, kaip stimuliantus. Jo. Tai yra paprasčiausiai naktį, kai tylu, taip ir naktį, kai pasileidi muziką, visai kitaip gali dirbti ir kažką daryti, taip, viena muzika blaško, kita kaip tik sukoncentruoja. Sakykime, jeigu būna žmogui kominėje būsenoje, paleidžia kažkas jo galbūt mėgstamiausias dainas, kaip tai tada veikia su smegenimis? Tai yra smegenų tiesiog aktyvavimas. Taip, tam tikros rytis aktyvuojasi ir vėl čia yra jau tas bandymas pažadinti žmogų arba bandymas suprast, kad jis išeina iš komo. Taip sakant, na, įsivaizduokit žmogus po traumos, gulikomai, reanimacijoje, taip, ir staigais atgauna sąmonę. Čia filmuose jie šoka iš karto, čiumpa, ten peilį reidą eina keršį, taip. Taip nebūna realiam gyvenime. Ką žmogus pamato atsimerkęs, pamato lubas ir lempą. Taip, pabuvo, nieks nesikeičia, vėl užsimerkė. Taip, o čia tai yra labai, labai blogas dalykas. Taip, dėl to pavyzdžiui, mūsų reanimacijose dažnai būna neuroturiuomenį reanimacijos televizorius. Ir nesvarbu, ką jis rodo, bet jeigu žmogus tai geras, kur fiksuoja žvilgsnį, kur fiksuoja dėmesį, galų gale aplinkiniai, tai yra slaugytoja ar daktaras, pamatys, kad jis jau yra nebekoma. Ir jų gydymas tada labai iš esmės keičiasi. Tai va, pats tas dirgiklis, kad ir koks jis bebūtų, yra svarbus tiek jam, tiek kitiem, kurie jį prižiūri. Bet, o pavyzdžiui, vat, kai kalbėjom apie filmus, sakykim, tai kaip realybėje yra, sakykim, su visomis operacijomis ir filmuose? Kiek tai yra perdėta, kiek iš to yra realybės iš tikrųjų paimta? Nu, dažniausiai tai yra paimta 3 minučių efektyviausia dalis, taip. O toliau visos realybės nerodė. O čia labiau tokia diskusinė turbūt tema, irgi gan kontroversiška turbūt, bet labai įdomu sužinot, tarkim, psichodelika, ne? Kaip jūs vertinat psichodelikų, nu, pritaikymą gydyme jo medicinai? Ką turi tuomenį konkrečiai psichodelika? Nu, pavyzdžiui, paimkim, nežinau, tą patį LSD ir paimkim,
Nu, aišku, čia labai jau tas yra toks, nežinau, nuvalkėtas turbūt variantas, kad bet apie tai, kad LSD padeda depresiją ten gydyti, tarkim, arba panašius dalykus. Tai irgi, ar nu, pritarė ten, tarkim, LSD gydymui, LSD naudojimui gydant, tarkim, depresiją? Yra daug geriau kontroliuojamų gydymo būdų. Nes šito atveju visada kiekvienas gydymo būdas, jis turi savo pliusus ir savo minusus. Taip, ir žiūri, kas tam konkrečiam žmogui yra labiau apsimokantis dalykas. Taip, tai LSD su savo visom priklausomybėm ir galimom na, kitom negerom komplikacijom yra visada pavojingiau negu depresijos gydymas, kur yra aiškus, saugus kiti vaistai. Mm. O kaip pavyzdžiui, žmonės grįžta, nu, nežinau kaip vadinasi ta liga, bet kai grįžta, tarkim, po karo ir nu, lieka tiesiog, nežinau kaip įvardinti. Po trauminis stresis sutrikimas, taip, arba sindromas, taip, ten keletas turėtų. Jo, tai vat irgi esu girdėjęs, kad nu, tas pats LSD ar panašus. Čia yra savęs apgaulė. Irgi? Tik tai. Ok. Nes, nu, šiaip labai keista, nes, nu, kiek tenka girdėti, pavyzdžiui, Amerikoje, šitas, man atrodo, dalykas yra labai, nežinau, iš popsintas turbūt, ir dėl to man irgi, vat, ateina tokie, nu, nauji vėjai, ateina iš kažkur labai įdomu irgi pasiklausyti, nes, nu, man atrodo, kad tai yra gan įdomus konceptas, iš esmės paėmus, kad, nu, priešiškai vertinama dalyką, nu, ypatingai mūsų visuomeniai, kur yra labai konservatyvi visuomenė, kad, nu, tokį dalyką kaip narkotikai galima bandyti pritaikyti gydyme. Visur viską galima narkotikų, dauguma narkotikų pradėjo kaip mediciniai vaistai. Taip, kaip ir opiumas, ir heroinas, ir kiti dalykai, čia nebuvo narkotikai, čia buvo standartinis gydymo būdas, kareiviams duodavo jo baisiai daug, taip. Todėl heroino pavadinimas heroinas, taip, tol, kad bandė numušti priklausomybę opiumui. Ir tada jau herojai turėjo naudoti heroiną. Okay. Bet tai čia, nu, ta prasme, pradžiai, iš istorinės pusės, tai tiesiog buvo pradžiai vartojimas, nu, naudojimas, va, tiem kareivim, panašiai, kaip sakėt. Tai dėl to tiesiog nebuvo padaryta pakankamai tyrimų ir, nu, įvertinta realiai žala. Kiekviena nacija turi savo stimuliatorių, taip? Jeigu rusai turi degtinę, taip, arabai turi rūkomus dalykus, taip. Amerikonai vienu momentu turėjo labai labai didelę šitą problemą su būtent opiumais, heroinais ir taip toliau. Taip, apibendrinant, tai psichodelikų, yra tokių variantų, kur jūs vat, pritarėt psichodelikų naudojimui medicinoje? Kai kuriais atvejais, labai išimtiniais atvejais taip, kai žinai, kad tas valdymas dalykas būtų. Valdomas poveikis reikalingas, taip. Na, pavyzdžiui, taip, kokainas labai gerai nuskausmina gleivinės, taip, ir tai yra dar ir dabar daug kur naudojamas kaip medikamentą. Nors tai yra kokainas. Tiesiog užpučkite daiktą ir tos vietos nejauti. Ok. Gerai. Aš tada gal šiek tiek pakeičiam temą ir norėčiau pakalbėti apie miegą, kadangi jis vis tiek yra, manau, didžiaja dalimis susijęs su smegenimis. Tai man būtų šiaip įdomu sužinoti ir galbūt apšviesti žmonės apie tas pačias miego fazės, ko galbūt žmonės nežino daug apie jas, kas yra svarbiausia, kalbant apie miegą. Jo kiekis. Jis turi būti pakankamas. Taip. O kas yra miegas, tai yra perkrovimas smegenų. Tai yra tiesiog smegenys susirinkusios savo informaciją turi susirūšiuoti viską. Taip. Tai dėl to jos turi būti pabūti vienos. Taip. Tai vadinama miegu. Jo, bet sakykim, būna tokių mitų, kur sako, kad, nu, nežinau, ar čia mitai ar tiesa, bet sakykim, būna sako, kad žmogus gali miegoti tik 7 valandas, tik 6. Ar yra realiai, nu, tas skaičius 8 valandas, jisai būtent toks, kurio reikia, ar gali žmogus miegoti mažiau? Priklauso nuo amžiaus, nuo aktyvumo, nuo įspūdžių kiekio ir taip toliau. Čia dažniausiai pats žmogus jaučia, kiek jam reikia ir kiek jam nereikia. Bet to galima, nu, objektyviai pamatuoti tokį dalyką, nu, pavyzdžiui, ten, nežinau, mano ir, tarkim, tėvo mano, turbūt miego, nu, valandų kiekis, kiek mums reikia, jisai skiriasi, aš taip, nu, spėjau. Tai ar galima objektyviai kaip nors pamatuoti apart to, kad, nu, vat, jaučiuosi geriau ten miegodamas X valandų kiekį negu Y valandų kiekį? Šiaip pas geriausias fiziologiškiausias būdas yra, taip, pabandykit negert kavos ir jokių stimuliuojančių dalykų ir po kokių 2 savaičių žinosit, ką reikia, kiek reikia miegoti tam, kad dieną galėtume dirbti. Mm. Be kavos. O šiaip pats geriat kavą? Ne. Ne? Ne. Geras. Bet taip visą gyvenimą? Visą gyvenimą ir negeriu.
Eina savo. Bet tai, nu, kava tai čia, čia dar aišku priklauso, ar kava, ar būtent dėl kofeino, ar tik tai dėl to, kad nepatinka kava, nes būna žmonių, kuriam šiaip nepatinka. Jos nereikia, taip. Plius kofeinas ir kava yra duoda pašalinių poveikių, pavyzdžiui, drebančias rankas. Kas po mikroskopu labai matos. Realiai vienintelis, kaip ir sakė, būdas, nu, tai pabandyti be kavos ir be jokių kofeino stimuliuojančių medžiagų pagyventi ir tada pasimatys tasai, bet, nu, tarkim, dabar paėmus buvo irgi ten, kad savaitę, tarkim, bandžiau negar kavos ir, nu, realiai jaučiasi tasai skirtumas, akivaizdus, per pirmas dvi dienas tragiškai jautiesi, nežinau, ten nors mėgi tą patį valandų kiekį ir tada man irgi kyla klausimas, nu, tarkim, paimkim tą pavyzdį, kad gerdamas kavą tam periode, aš mėgo 8 valandų, nu, 7,5 valandos, tarkim, 8. Aš nustau gert kavą, tada man toks jūsų, kad man reikia, tarkim, 10 valandų miego, ar ten, tarkim, toks kiekis. Tai ar tada yra tas etapas, kur, nu, vat, aš atsistatysiu vėl atgal iki 8 valandų miego jau be kofeino? Tam tiesiog reikės laiko? Ne, tiesiog neapgausit savęs. Taip, miego trūkumas jisai sumuojasi. Tai reiškia, kad jeigu neprimiegat valandą, paskui dar valandą, ateis savaitgalis ar ten kuri nors trečiadienis, pavyzdžiui, kada visiems turėsit atmiegoti savo laiką. Tai jeigu tas bus neišbarstyta ir tas miego ir būdravimo visas ciklas dienos bus gana pastovus, tai yra daug, daug geriau jausitės visą laiką, negu vieną naktį mėgantis, kitą nemėgantis. Taip, bet čia lygiai taip pat tie, kurie dirba naktimis, arba dirba būdėjimais, tai jų tas ritmas išsibalansuoja. Ir tas nėra sveika. O tada, vat, kalbant irgi apie, nu, yra labai daug tokių irgi teorijų, kad, pavyzdžiui, ten aš irgi pats testavausi per pirmą karantiną, nu, kai tik prasidėjo tas pirmas karantinas, bandžiau tokį miegojimo būdą, kad naktį miegu ten 6,5 valandas ir tada 1,5 valandas miegu vidury dienos, nu, tarpsime 2 valandą dienos. Tai ar, pavyzdžiui, tų miego ciklų išskaidimas, na, jeigu tai yra pilnai ciklai, žiūrim, ar galima jas mėtyti per dieną, ta prasme, jeigu tai galima, yra... Galima, jeigu tai darysit pastoviai taip pat, tai bus jūsų ciklas. Ir tada tiesiog organizuoju. Tada viskas tvarkoja. O čia jau, pavyzdžiui, vėl, kodėl vyresnio amžiaus žmonės naktį nemiega, sako, taip? Todėl, kad jie dieną snuduriuoja. Atsisėda fotelį prieš televizorių, žiūrėk, nusnudo 5 minutės, paskui dar 5 minutės, ir tuomet, kai ateina naktis ir reikia jau ilgą laiką miegoti, jis jau savo atsmiegoja. Jis negali miegoti. Taip. Dėl to anksti kelias. Aš netgi esu girdėjęs tokį, va, ką Jurgis užsiminė apie tos tokius keistesnius miegojimo būdus. Aš esu iš vis girdėjęs būdą, kur žmogus per visą dieną, kas porą valandų, miega ten ar tai po 20 minučių, ar tai po kažkur pusvalandį, per visą dieną tolygiai išdėliota. Tai čia yra, kiek suprantu, tai įmanoma ir čia yra, nėra kad kažkoks tai blogas dalykas. Nu, nėra normalu, bet pažinau ne vieną žmogų, kurie, pavyzdžiui, per sesiją 2 valandas mokas, 2 valandas miega ir visą parą, nu, ne parą, savaitę. Geras. Bet čia tiesiog, ta prasme, realiai su visais tais miego ritmais, tai yra, nu, pripratimo reikalas, ar ne, ir kaip, nu, reikia, ta prasme, pastoviai stebėti, kaip mūsų organizmas jaučiasi, ir jeigu mes jaučiamės normaliai su mažesniu kiekiu miego, tai reiškia, viskas yra ok. Taip. Nėra taip, kad, ta prasme, jeigu aš miegosiu, ten, nežinau, dabar sugausiu po 4 valandas miegot, jeigu aš normaliai jaučiuosi ir man nėra to, vat, kaip vadinat, kad, nu, ten trečiadienį aš paimu ir nulūžtu 12 valandų, tai reiškia, viskas su manim yra ok ir aš galiu taip toliau adaptuotis. Taip, žmogus pats labai gerai save reguliuojantį sistemą yra. Ok. Bet irgi tada dėl, nu, laiko taip prizmiai paėmus, vat, jeigu kiek laiko realiai reikia, kad, nu, prisitaikytų žmogus prie to naujo ritmo, nes, nu, akivaizdu, kai pakeiti staigiai savo ritmą tą miego, jeigu aš ten, tarkim, pradėjau keltis staigiai 4 ryto, nu, tai akivaizdu, kad man pirmą savaitę bus labai kitaip jausis, arba žymiai energingesnis, arba kaip tik labai, labai sunkiai tam tą rytą pradėsiu, tai kiek laiko realiai, taip, nu... A, jūs jau pasakėt atsakymą jums savaitę. Čia yra vėl labai individualius dalykas, taip? Okay. Na, laiko pasikeitimą. Bandėt kada nors lėktuvų skrendant į kitą pasaulio pusę, taip? Ir kas įdomiausia, vieną pusę skrendi ir nieko, taip, o į kitą pusę negali miegot naktim. Mm-hmm. Tai rytų skristi, pavyzdžiui, naktim nemiegosit. Tai kai teko Japonijoje nekartą būti, tai tokiu atveju iš karto aerouoste perki knygą, taip? Nežinai, kad pirmą savaitę viskas ateina naktis ir įmi knygą ramiai visą naktį. Mm-hmm. Paskui persilaužia. Mm-hmm. O tai tokiais atvejais, nu, va, nežinau, kai irgi į Japoniją skridot, nebuvo tokios, nu,
reikia, nu, nebandė, ta prasme, kava pastimuliuoto viso dalyko ir, kaip pasakyti, nežinau, užkelt tą varikliuką, kad vakare, nu, tiesiog jau nebebūtų to, nebebūtų energijos, kad neįtumėt miegoti, nes man atrodo, kaip, nežinau, čia... Tai yra vienas iš mitų, kaip tai apeiti, taip, tai reiškia nusivaryti iki negaliu ir bandyti pataikyti tą ritmą, taip, bet kas bus po 2 dienų, bus lygiai taip pat naktis, kai tai knygai. Okay. Nes jau pripratęs tiesiog organizmas. Taip. Tai miegas yra labiau toks pripratimo reikalas, negu to, kad nu, kiek mes... Čia yra žmogaus bioritmai. Taip, tai yra kaip žmogus diena, ir čia yra ne tik tai, kad miegi, nemiegi, tai yra gilesni dalykai. Taip keičiasi visas hormoniniai dalykai, keičiasi ten kraujotakiniai dalykai, ir jie vėl, na, žmogus prie tos paros ritmo yra prisitaikęs kaip organizmas. Tai jeigu jį bandyti dirbtinai, taip, gali bandyti numušti, bet jis jie savo pasims. Mhm. Tai, sakykime, susumavus taip, jeigu aš norėčiau pasiekti tokį savo miego ritmą, kad aš kiekvieną dieną atsikelčiau tiksliai tuo metu be žadintuvo, aš tiesiog turėčiau pastoviai kiekvieną dieną taip užmigti ir atsikelti tuo pačiu metu. Taip. Supratau? Išlaikyti tam tikrą jums reikalingą miego trukmę. O irgi dar apie tas smegenis šiek tiek labiau pasigint noris. Kalbėjom pradžioje apie atmintį, kaip ją pagerinti, visą kitą. Bet irgi labai įdomu, iš tos pusės, nu, pavyzdžiui, mūsų atsiminimai, ar ne, ir tie patys sapnai, tai kalbant apie atsiminimus, tas visas dežavų efektas, kaip jisai veikia, nes, nu, man, pavyzdžiui, vienas labai keistas žmogus, kurį aš sutikau visiškai netikėtai, jis atrodo labai man paplaukęs, pavadinkim, jisai man paaiškino tokią teoriją, kad yra du žodžių pasauliai, kurie yra sujungti ir pat... Kai, nu, mes gyvenam tam vienam pasaulyje ir yra kitas pasaulis, kur viskas vyksta identiškai, tik tais, kad yra šiek tiek laikų į priekį viskas, nu, poninkim, valandą į priekį veikia. Ir tada kažkas atsitinka, nu, nutrūksta ryšys ir mes gaunam tą vadinamą dežavų. Tai kaip veikia tas dežavų, nes kiekvieną kartą, kai pagaunu save, nežinau, tai dežavų būsenai, pavadinkim taip, aš bandau atsiek, kodėl taip įvyko, bet visą laiką, nu, aš nieko neatsimenu. Aš tiesiog suprantu, kad jo, aš čia esu buvęs, esu šitą matęs, bet kada aš neatsimenu. Na, dabar, kaip čia paprastai atsakyti tas klausimus, taip dviejų pasaulių galvoje dažniausiai nebūna. Taip, jeigu būna, tai turi savo specifinį medicininį pavadinimą. Taip. Na, o dabar atmintis yra vėl, tai yra labai sudėtinga visų smegenų veiklos išraiška. Tai yra, pirmiausia, mes turim tą fiksacinę atmintį, taip, kad pasižiūrėjot, prisiminėt ir viskas. Yra darbinė atmintis, kur, na, barmenas, taip, jis prisimena, kiek ten alaus bokalo užsisakė, bet tik tai sumoka, jis tai iškart pamiršta. Taip. Mhm. Toliau yra trumpalaikė, trumpesnė atmintis, kuri pabūna kažkiek laiko. Taip, ir toliau yra ilgalaikė atmintis, taip, tai kurio gilesni prisiminimai. Ir dar baisiau, kad yra visokios motorinės atmintis ir viskas tai yra skirtingose smegenų vietėse arba skirtingose smegenų jungtyse. Taip, kas yra motorinė atmintis, vairuoti. Pradžiai tik pradėjus vairuoti, per miestą pervažiuoti atrodo baisu, kiekvieną žingsnį turi numatyti. Taip, o dabar gali gerti, kalbėti telefonu, taip, ir dar kažką daryti ir tuo pat žiūrėtų vairuoti. Dėl to, kad viskas jau yra tavo pasąmonės, nebereikia sąmoningo įsikišimo. Tai kas yra dežavų, nu arba apie sapnus pagalvokit, taip, ar taip, taip, jeigu sapną tikrai prisimenat, ar kada nors sapnavot sapną į ateitį. Dažniausia tai yra iš tiesų tavo buvusių įvykių kratinys. Taip, galbūt kažkokiu keistu aspektu dar kažkas ten jungtis, nes tai yra kaip perverdama informacija. Tai, kas buvo, paliko didžiausią įspūdį, ten miego metu, kaip tik tas viskas perrušiuojama ir dalis yra padedama į stalčiukus, kur bus naudojama, tai čia dalis kažkodėl išsitrina. Tai vėl kaip padaryt, kad tą prisimint, grįžtų prie to. Taip, reikia keletą kartų pakartoti tą patį dalyką ir tuomet jis kažkodėl lengviau prisiminamas, kai yra keletą kartų matytas. Taip, o dežavų tai yra kažkur pasąmoniai, gal tuo metu žiūrėjote į telefoną, bet tą gatvę jau buvo praėjęs. Taip, ir vėl tuomet staiga pakėlus akis, kažkuris smegenų dalis pasakė, kad va šitą aš jau mačiau. Bet man iš tos dežavų pusės, nu, aš nežinau, man tai atrodo, kad realiai, nu, tarkim, ateini į kambarį ir kur pirmą kartą atrodo esi ir vis tiek tau jau būna toksai, kad jo, aš esu čia buvęs kažkur. Pastebėtas mini detalės tokias, kurios, nu, jos suteikia tą tokį, kad tu jas matei,
Bet iš tikrųjų tu, nu, jų realiai niekada... Asociacijos, taip. Reikia kažką panašus, kur aš jau buvau, nebūna, kad aš čia buvau. Taip, jeigu aš užėjau į kambarį su žaliom užuolaidom ir aš esu buvęs jau prieš tai, prieš 2 savaites ir man staiga ta spalva tokia pati, taip. Okay. Na, pavyzdžiui, pasakykit, kokią mašiną pagalvosit, jeigu aš pasakysiu mėlyną ryškį. Aš iš tikrųjų tai per raudoną galvau, kaip klausimą klausimą. Mėlyną. Aš tai dar vis nesakau. Įsivaizduojat. Na, gerai, o raudoną. Ferrari. Va, iškart Ferrari. Taip gerai įmuštas dalykas. Jo. Mėlyną, na, aš šiaip Subaru. Aš apie Opelį kažką galvau, bet jo. Aš vis apie senus autobusus Vilniaus, kurie būdo... Bet dėl to dabar va tos sportinės mašinas pasidarė daug mėlynesnės. Taip, ir staiga pamatot mėlyną mašiną ir staiga, oi, mačiau, taip. O žiūrėtų ten Škoda, taip. Tai yra tas pats dėžavų jausmas. Ok. O irgi dar, nežinau, mitas, ne mitas, su visais lunatikais, kai žmonės pradeda lunatikuoti per miegus. Tai irgi, nu, turėjau porą draugų, vat, kai krepšinį žaizdom ir išvažiuoju, žodžiu, į kelionę. Ir tu guli naktį, viskas gerai, miegi, ir staigiai pabundinės girdi, kad kažkoks garsas yra. Tiesiog matai, kaip žmogus stovi ir laiko ranką ant stalo ir tiesiog kažką murma, atrodo, kad dvasės šaukia. Nu, nežinau, ten visokių skirtingų atvejų būdo. Ir visą laiką, nu, ko mane mokydavo aplinkiniai, nežinau, ten tėvai, draugai, visą laiką sakydavo, kad reikia daryti 2 dalykus. Tai svarbiausia, nu, neliesto žmogaus ir nekratyti jo, nes gali prarasti atmintį. Tai čia pirmas mitas, kurio norėjau paspausti. Ar čia realu, kad, nu, jeigu, tarkim, mes tą lunatikuojantį žmogų pažadinam, kad jisai prarasti atmintį tam tikrą. Ne. Ne? Na, kaip jisai dirba tuo metu, jis gyvena pasąmonėje, taip, kartu su motoriniam dalykam. Mm. Taip sakant, na, jis gali praeiti stogo kraštu ir taip toliau. Bet jeigu pažadinsit, jis taiga nebesusivoks, kuris esą ir tai jam gali būti pavojinga. Jis gali kris, susižalot ir panašiai. Dėl to jo nereik žadinti. Bet iš, ta prasme, smegenų veiklos pusės, nu, ta prasme, iš atminties ant tarkim pusės, tai nebus kažkų. Tiesiog, kad gali realiai nesuprast, kur yra ir kažkas tai gaus padaryti, kas, nu, gali... Ir tuo metu nesusivoks. Okay. Atsibūti ir nežinai, kur esi. O tada, kaip veikia tasai dalykas, ai, nu čia turbūt irgi susiriša su tą muziką, ką mes kalbėjom, nes antras dalykas, kurį man visą laiką aiškino, ką reikia daryti, kai žmogus lunatikuoja, tai tiesiog, nu, sakyti jo vardą ir sakyti, kad eitų ten gultis arba sėsti, nu, ta prasme, kad eitų miego. Tai ir čia irgi, ta prasme, čia yra tiesiog išsigalvojimas, ar realiai taip reikia daryti, nes, nu, mum tai suveikdavo, kai mes ten 3-4 kartus pasakydom, kad eik miego, tai galų gale baigdavos tie visus. Pasąmonė žino, nu, ir nuveda atgal. Tai, nu, tiesiog, ta prasme, irgi realiai tas pats vyksta, nu, kad girdi ir tie patys nervai vis tiek reaguoja. Vienas yra girdėti, kitas yra suprasti. Taip, tai yra va, tam, kad suprasti, reikia veikiančios žievės, tai yra visų smegenų. Ten va, ta dalis neveikia, arba veikia dalinai, o visos kitos žemesnės funkcijos veikia. Taip. O dar visą laiką va, labai mėgstu užklausti, koks yra geriausias, nu, geriausias patarimas, labiausiai strigęs patarimas, kurį esat gavęs? Geriausias, taip. Nu, dabar jau reikia rūšiuoti, kuris iš jų būtų geriausias. Turbūt neskubėk. Laiką visą laiką yra. Tai gerai. Tai tiek šiandien. Ačiū labai, kad atvykot pas mus. Ačiū. Ir su mumis buvo neurochirurgas bei profesorius Saulius Ročka. Tai ačiū dar kartą ir laimingai. Ačiū. Ačiū. Ačiū.